Būkite pasveikinti sulaukę kalendorinio viduržiemio, kuris reiškia, jog jau nuo rytojaus žiemos bus likę mažiau, negu jau išgyvenome. Šį sezoną ir šį metų laiką. Artūras Jomantas esant reikalui, tuo galėjom įsitikinti ir čia, o Margeris Normantas užsiima pirmąją vagystę ir labai jau elegantiškai. Mindaugas Lukauskis iki šiol po 1,7 kamulio nugvelbė iš varžovų ir čia Adomas Lopeta. Kylimas ginamaisiais, Leisneris liko su Ranitoje, ateina Butkevičius į pagalbą, puiki ataka, niekas neužlaikė. Butkevičius, pagavimas, metimas ir kamuolys leidžiasi tiesiai į krepšį. Gal nuo grindų reikia atlikti perdavimą. Kaip išsaugojo kamuolį aikštėje Vaidas Kariniauskas ir tai savo arsenalą. Lukas Uleckas, iki galo Martynas. Ir taškai nėra įskaitomi, na, tokia... Bet kai, man yra Leisneris, penktų numerių. Ir čia kontakto daug, bet Adris Leisneris. Sūrytas šiose rungtynėse. Dar daro gėdų. Oi, Kariniauskas saldainiukas Leisneriui. Ui, gražiai prasmuko. Kirkas pro Kariniauskai neapsigynė vaidą. Realu, kad pelnys jų liečia maždaug pusšimtį taškų. Pertukėlis, Radzevičius iš toli, taikliai. Jei taip ir toliau, tai gal. Čiotamos naudos duoda tos komandai. Gal galėtų žaisti rezultatyviau, ar Anitovičiai leidžia. Apie visus mus galime pasakyti tą patį. Keldamasis greitame pūlime net nesidairiai. Komandos draugus atrodo, kad jo galvoje net nebuvo tokio varianto, kaip ieškoti perdavimo. Ivanas buvo dar vienas. Lopeta statyti užtvarą. Tikim popas su Lopeta. Čoka šiek tiek atgal iš šoną. Išpildyti jo auklėtinį aikštėje. Niukirkas, pagavimas, metimas. Ir Joshua Niukirkas. Labai jis tritaškis. Leisneris išsaugo kamuolį aikštėje, geras perdavimas į kirtinėjusiam Gyčiui Radzevičiui. Ir susitikimo pabaigą ir Alytaus Dzūkiečia gali ne tik nepralaimėti dviženklių skirtumų, bet gali dar ir pakovoti dėl tiesa neįtin reikšmingos pergalės. Du taškai su pražanga ir tos viltys. Radzevičius gražiai, aukšta trajektorija, pelno taškai. Įsiversti, žaisti visą jėgą iki galo. Ir Lopeta, atrodo, pučia, buvo smesta kamulį. Lukauskis! Mindaugas Lukauskis! Iškeliai, Dumavičius. Priverstinis metimas. Ir Radzevičiui krenta kamulės. Tikrai, manau, dėl to nesupiks ryto krepšininkai. Ir Nidužius meta, nepataiko. Aidi sirena skelbinti. Užtikrinta ryto pergalė 94-80, beje, labai panašių skirtumų baigėsi ir mačiu.